Sveiki, gyviai, mėlyjei Alko televizijos žiūrovai, su jumis Audrys Antonaitis, už kameros Rūnas Sartanavičius. Laida mes ir jie esame pasaulio lietuvių bendruomenės atstovybėje. Lietuvoje. Ir pirmą kartą šiais 2017 metais kalbamės su pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkė Dalia Henke. Labadiena, Dalia. Labadiena, Alda. Okay. Nepaprastai miela tam sta matyti ir, sakyčiau, yra toks netikėtumas, bet labai malonus netikėtumas. Aš tikiuosi, kad ir jums taip pat dalia kaip pirmieji du mėnesiai prabėgo pasaulio lietuvių bendruomeniai. Ir atskirų kraštulietų bendromėms, kas buvo įdomiaus, egzotiško, netikėto ir naujo. Na, tradiciškai metai visada prasideda sausio 13-osios paminėjimais, praktiškai per visą pasaulyje, aišku, Lietuvoje. Na, po to bendruomenės intensyviai ruošėsi vasario 16-os paminėjimai. Na ir kovo 11-oji jau čia patva. Jau šį savaitgalį kaip tik Norvegijos lietuviai labai aktyviai rogalando bendruomenė paminės. Bet praktiškai 44 šalyje esančios bendruomenės pagal, sakykime, taip pagal planą turi tos pačius iššūkius metų pradžioje. Būtent paminėti mūsų tas visas šventes, na, sakykime, sausio 13-os įvykiai daugiau liūdnoji pusė, bet visada lietuviai užsienį prisimena būtent, kad yra žuvusių už mūsų laisvę ir nepriklausomybę. Dalė, na taip, metų pradžia tokia lygi ir, sakykime, standartinė, standartinė kiekvienais metais. Tai sausio 13, vasario 16, kovo 11, bet paskui jau tokių aiškių datų lygi ir nebelieka, nes prasideda vasaros renginiai, kurių būna labai įvairių, prasideda pasaulio Lietuvų bendruomenės daugybė renginių. Ir būna darbas, na kaip čia pasakius, sekcijose yra švietimas, yra kultūra, yra politika. Ir štai norėtųsi, kad mes kartu su tamstą nubrėžtume ateinant, ne, šių metų, ateinančių mėnesių vaizdą, kokie laukia pagrindiniai darbai ir kada prasideda kokie pagrindiniai renginiai. Tai aš nežinau, nuo ko aš siūlyčiau. Gal nuo politikos pradėkime pilietybė? Puiku. Labai gerai, kai baigėsi šventės vas, vasarė 16-11, galim pradėti ir daryti rimtus darbus. Džiaugiuosi, kad rytoj, kovo 8 dieną, na, pasaulio moters dienos gal proga, gal ir ne, bus pirmą kartą Seimo, naujo išrinktos Seimo diskusijos apie pilietybės išlaikymą. Tai būtent Seimo nariai, politikai, būtent mūsų teisininkai, kai kurių garsių Vilniaus ir Lietuvos agentūrų, na ir pasaulio. Lietuvų bendruomenės atstovai diskutuosime Seime būtent porą valandų apie kokias galimybės yra šiuo metu išlaikyti pilietybę. Nes Naujoji vyriausybė į savo programą įtraukė vieną kaip iš prioritetų, būtent jie mini dvigubą pilietybę, kad tai yra svarbu ir manau, kad iki sekančių rinkimų, tai 2020, 2020 bus gal šis klausimas ir išspręstas. Na, po diskusijų tikiuosi seks darbai ir balandžio 24-28 dienomis Vilniuje vėl posėdžiaus Lietuvos Respublikos Seima ir pasaulio lietuvių bendruomenės. Komisija. Ir klausimas turbūt tas pats. Ir klausimas greičiausiai vienas iš tų ir bus pilietybės išlaikimas. Aš manau, kad kovo 8-osios, na, sakykime, rezultatai jau bus ga, konkrečiai bus galima aptarti per tos posėdžius. Taip pat, kas labai uh, malonu ir uh, smagu yra, kad uh, balandžio 24 dieną uh, pasaulio tų bendruomės valdybė susitinka su premjeru ir vyriausybės nariais, būtent irgi spręsti mum aktualių klausimų. Tai kažkada vadinama buvo Užsienio lietuvių koordinacinės komisijos. Posėdžiai, tai dabar mes tą, tą komisiją žodį gal išbraukėm, bet, bet formatas, du kart per metus, kad posėdžiavo valdyba, pasaulio tų bendruomės valdyba su vyriausybės nariais, lieka. Na ir džiaugiamės, kad premjeras, taip sakant, neišbraukė iš savo dienotvarkės ir planu šitą formatą susitikti su užsienio lietuviais. Dali, iš tikrųjų pilietybės klausimas svarstumas jau antrą dešimtmetį ir svarstė turbūt jau trijų kadencijų seimai, PLB ir, ir Respublikos seimai. Įsitikėjimas bendroje komisijoje, bet klausimas nejuda nei iš vietos. Ar, ar tam sta pati turi tokią viltį, kad šį kartą vis dėlto kažkas pasikeis? Aš tiesą sakant, neatsiminu, nors so uždėmai buvo įrašę dvi gubą pilietybę. Ar čia vis dėlto yra pajudėjimas, kad jau, kad jau čia kažkas nauja? Būtent čia jau yra nauja, kad ta, tas klausimas atsidūrė vyriausybinėse planuose ir, ir turiu tikrai paminėti ir padėkoti ir partijų planuose, programuose yra šitas dvi gubos pilietybės sprendimas. Ir šitas jau, jau per šiuos rinkimus partijos atstovai jau, kaip sakė, darė reklamą savo, kad, kad, kad patektų netiesėjimą būtent su šita tema. Na, aš tikiuosi, kad tai ne, nebus vien tik tai ant popieriaus surašytos mintis, bet tiesiog taps ir kūnu ir kaip pat. Pats jūs paminėjot, Kati, kad jau keletą seimų, keletą pasaulio lietuvių bendruomenių pirmininkų būtent šnekėjo tą temą ir niekas iki šiol po dešimt metų neįspręsta. Ir iš tikrųjų esame atsidūrę, pavadinkim, taip aš mano žodžiais pasakius, mano nuomonė, konstitucinės teisės pastose, nes konstitucinis teismas Lietuvos Respublikos išaiškino jau. Tris kartus, kas yra tas atskiras atvejis, kuri mini dvyliktas Lietuvos konstitucijos straipsnis. Ir mes tiesiog dabar visiškai jau esam, kaip, kaip sakant, voverės sukamės vienoje vietoje. Grįžtat prie to paties. Grįžtot prie to paties yra labai aiškiai parašyti. Nors pats dvyliktas straipsnis nepa... nėra taip aiškiai parašyti, yra labai atvirai parašyti, kad pilietybės gavimą ir netekimą reguliuoja įstatymas. Ir kiekvienas gimimu įgyja Lietuvos pilietybę. Ir pasaulio lietuvių bendruomenė ir sako, taip, mes norim, kaip sakant, vadovautis prigimtinę teisę ir turėti galimybę išlaikyti pilietybę ir tie, kurie išvažiavo po 90 metų, nes jau dabar yra. 10 šimčių. Vadinasi, tie, kurie išvažiavo iki 90-tų, gali išlaikyti pilietybę. Tremtinių vaikai ir vaikaičiai gali išlaikyti pilietybę. Netgi politinio prieglobišio statuso turintis asmenys turi teisę savo pilietybę pasilikti ir gauti Lietuvos pilietybę. Tai prasme, yra jau 10 šimčių ir tai nėra naujas dalykas, tai yra jau praktikoje taikoma. Aš nežinau, kiek procentų Lietuvos piliečių turi tą. Pavadinkime taip dvigubą pilietybę, gal kiti turi trigubą, tiesiog kitą pilietybę, dar turėtumėm ir tai, jeigu korektiškai vadinti, ne dvigubą, tiesiog kitą pilietybę. Ir pasaulio lietuvių bendruomė pasisako už pilietybės išlaikymą. Ir yra esminis skirtumas negu šiaip pilietybė kita. Tai yra ta, kad tu jau gimimų gavai. Na ir tiesiog spastos atsidūrėm todėl, kad jau konstitucinis teismas ir 2003, 2006 ir galų galę 2013 galutinai išaiškino, kad tas platus leidimas išlaikyti pilietybę yra neįmanomas ir reikia keisti tą 12 konstitucijos straipsnį. Pagaliau, ne, tai pagaliau reikia apsispręsti dalį, arba keisti, arba... Nekeisti. Arba Ar... įstatymų. Sutvarkyti įstatymu, tai... ir dar padaryti vieną išimti, kuri būtų taip pat tam tikra grupė žmonių, kurie po 90-tų metų išvažiavo ir kaip man dabar Amerikos lietuviai tiesiog naminį sako, tai kiekvienas žmogus yra atskiras atvejis. Ir kiekvienas žmogus turėtų įrodydamas tam tikras na, sąlygas, užpildydamas galimybę kreiptis į Lietuvos valstybę, kad būtų galimybė išlaikyti pilietybę. Ir tai tada pasaulio lietuvių bendruomenė turbūt turėtų ne kažko reikalauti, sakysime, ar, ar išimčių, ar taip toliau, bet jūs galite renkti kumščių į stalą ir pasakyti, išspręskite šitą klausimą, apsispręskite, ką darote. Ne? Būtent, būtent iš tikrųjų čia ne pasaulio lietuvių bendruomenės nei klausimas, nei reikalas, nei asmeniškai kažkokios ambicijos tai yra. Lietuvai reikia lietuvos piliečių ir lietuvos valstybė su savo ir parlamentu ir su savo vyriausybė tiesiog turi spręsti tą klausimą, jeigu jie nusprendžia, kad tai yra svarbu. Gerai, va dėl to mes sutarėme. Dabar kitą klausimų grupę. Švietimas lietuonistinės mokyklos. Arba lietuviškos mokyklos gal užsienyje suskirstytos į formal, formalų ir neformalų išvietimą. Taip, jeigu galėtumėte trumpai paaiškinti, kas tai yra ir kas šiemet laukia lietuviško išvietimo užsienyje. Paskutinė žinutė, kurią mes skaitėme, yra nelabai linksma, kad Juttenfeldo vasarį 16 gimnazija prašo padėti. Nes jau paskutinį kartą remontas darytas, tai regis, 91 metais. Na taip, į visus pastatus reikia investuoti. Jeigu neinvestuoji, tiesiog jie kažkada natūraliai pradeda birėti. Kaip ir ne tik į pastatus, reikia ir į juos investuoti. Ir žmonės investuoti, jeigu neinvestuoji, jie išsibarsto tiesiog. Taip, švietimas yra užsienio lietuvių - formalus ir neformalus. Formalus labai paprastai - tos gimnazijos, gimnazijos, vadinasi, formalus švietimas - tai gimnazijos mokymas. Na, o neformalų švietimas tai - visos šeštadieninės ir sekmadieninės mokyklėlės. Būtent neprofesionaliai, nu, ne daugmaž iš, iš pašaukimo, vardantos mes savo vaikučius auklėjam lietuvišką dvasę, per kalbą ir tradicijas. Ir tai vyksta nereguliariai, sakykime, kas antrą šeštadienį, vieną kartą į mėnesį. Na, Čikagoje, aišku, galiu pasidžiaugti, ten, ten jau netgi pavadinsi mokyklomis, ne mokyklomis kur susirenka apie 700 vaikų oh. ir tenai kiekvieną šeštadienį ir važiuoja net 100 mylių, kai atveža savo vaikus. Tenai jau negali lyginti su mokyklėlė, sakykime, Hamburgo, kur 20 vaikų susirenka. Ta prasme, yra ir skirtumas tarp to neformalų švietimą. Na ir galiu pasidžiaugti, kad tradicijos tęsimos ir draugystės tiltas 2017 - tai yra litvionistinių mokyklų suvažiavimas, kur atvažiuoja vaikai, mokiniai, atvažiuoja mokytojai, tėvai. Ir visuomenininkai, tai vadinasi, bendruomenio aktyvus nariai. Šį kartą susirinks Vokietijoje, Hamburgo mieste, tai Birželio 9-11 diena. Ką norėčiau šią praugą pasinaudodama ir pakviesti visus, ir tevelius, ir mokytojus, ir vaikus, būtent su teveliais atvykti į Hamburgą šitą nuostabų renginį. Net laikys Hamburgas tokią anpučią? Na, pasistengsim, tai pasistengsim ir darysim istengsio. viską, ką galime. Visada tikimės apie 200 dalyvių. Mm -hmm. e Dar vienas dalykas, dabar jau eikime prie kultūros, sporto ir, na taip, sakykime, gal pasiruošimo šimtmečių vis dėlto. Dabar turbūt viskas, Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo šimtmečių, viskas dabar turbūt eina šitame fone. Jų, jūsų pasaulio lietuvių bendruomenės gyvenimas, ar ne? Taip, nes tokius renginius reikia planuoti tikrai ne prieš metus. Ir jau 2015 m. mes pradėjome šnekėti apie būsimą lietuvo šimtmetį. Tikrai kai kurios institucijos mus tiesiog na, linksmai žiūri ir sako, ką jūs dar ponai, liko trys metai. Uhum. Apie ką jūs šnekate? Kalbėsim, kai liks trys mėnesiai. <laughs> tai dabar, taip sakant, 2017 m. jau kaip ir vokiškais laikrodžiais skaičiuojant, visur jau esam pavėlavę, ko dar nesusiplanavom. Bet galim toliau, Ir vis dėlto, na, pažiūrėsim, ką įmanoma įgyvendinti. Pats minėjote apie sportą, tai aš manau, šiemet bus puikiai proga ir sporto, pasaulio sporto žaidinės vyks Birželio pabaigoje, Liepos pradžioje Kaune, kur taip pat viso pasaulio lietuvių kviečiami rungtis mhm. sportinės įvairiuose šakose. Aš dabar nedaryšiu visų išvardinti, jų be galo reikia, daug. Tai, pusę pusę tai, tai yra puikiai proga vėl vieni kitus pamatyti, pasirungti na, ir galų gale laimėti, bet kadangi kai yra olimpiadinės nuotaikos svarbiausia, dalyvavimas tokiuose mhm. renginiuose. Na ir apie šimtmetį kalbant, aš manau, kad didžiulis iššūkis mums pasaulio lietuvių bendruomiai yra, kad bus neįlinis pasaulio lietuvių bendruomijos Seimas 2018 prieš arba po dainų ir šokių šventės, vardantos, kur tai bus kulminacinis šimtmečio paminėjimo renginys Lietuvoje. Tai būtent pasaulio lietuvių bendruomijos Seimas neįlinis, sakau todėl, kad tai bus jubiliejinis. Mhm. Tai 1968 metais New York'e vyko pirmasis Seimas, uh -huh. tai čia bus taip sakant jau 60 metų po to pirmojo, kai vėl susirinks pasaulio lietuviai į Lietuvos Seimą ir, į tą, ir pastatuose. Ir aš manau, tenai bus nubrėžtos ne tik gairės kitų metų, trijų, bet ir išrinkta nauja valdyba ir taip toliau. Bet kas dar nuostabu ir noriu tikrai pasidžiaugti, bus Liepos pirmą dieną 2018 metais pasaulio lietuvių diena kur visos bendruomenės turės galimybės Vilniuje rotuščios aikštėje prisistatyti save, tai vadiname, sujungiam Lietuvas, kad tikrai fiziškai ir Vilniaus gyventojai, Lietuvos svečiai, kurie suvažiuosi dainų ir šokų šventę, turėtų progos, na, gyvai susitikti su tom bendruomenių atstovais, pamatyti, ką Australijos, Lietuvai, Vokietijos ar Naujosios Zelandijos, kaip jie gyvena, kuo jie gyvena ir ką, kas jie tokie. Apie tai reikia nuolat kalbėti, kad ateitų iš tikrųjų susitikti. Bet prieš pasaulio lietuvių bendruomenės Seimą kitais metais vyksinti, dar šiemet toks prieš Seimės vyks. Tai yra tradicinis renginys pasaulio lietuvių bendruomenės kraštų, valdybų, pirmininkų arba atstovų ir jaunimo sąjungos atstovų suvažiavimas. Suvaižiavimas konferencija, nežinau kaip pavadinsime, kuris saidelė vyks šiemet ir kada. Taip, tai teisingai suvažiavimas, bet jau, kaip sakome, peršokom į 2.18. Tai bus tradicinis ir labai svarbus ir, ir, ir naudingas būtent susipažinti, kas dar nauji pirmininkai pastovi keičiasi, vieni kitus pažinti, pasimokyti iš, vienu, iš vieni iš kitų. Tai bus Liepos 2-5 dienomis Bistrampolio dvare. Tai Panevežio rajonė. Tai mes visi kartu po pasaulio sporto žaidynių, kas, kas dalyvaus, važiuosime būtent į Panevežio rajoną. Ir ruošitės, kalbėsite, diskutuosite ir gal muzikos klausysitės. Trampolis be muzikos festivalių žymus? Taip, U, bus, bus kultūrinė dalis, bus susipažinimas su vietinė bendruomenė Panevežio rajonu ir, ir, ir verslu, kas, kas ten gaminama Lietuvoje. Taip pat ruošiamės būtent šimtmečiui, temos bus aktualios, būtent liet, Lietuvos temos. Gerai, Daletai, su jumis galima, aišku, ilgai kalbėti, bet jūs labai užimtas žmogus. Taip, kad mes artėjame prie pabaigos, dar gal keletą žodžių apie pasaulio lietuvį, galbūt parodytumėt mūsų žiūrovams naujausius. Numerius. Čia du naujausi numeriai, ar ne? Atsinaunu, ne. Yra naujas, na, sakykime, dizainas, nes yra nauja pasaulio lietuvių vyriausiųjų redaktorių. Redaktorė, redaktorė Daliesta Pankutė, uh -huh. na, kuri nai Lietuvoje gana žinoma žmogus ir, ir, ir tiesiog, tiesiog žurnalas įgavęs ir kitą veidą, ir kitą turinį ir labai kviečiu visus ir, ir jūsų laidos žiūrovus, ir pasaulio lietuvius būtent iš Naudoti tą progą ir rašyti apie save šitame žurnale. Ir dar vienas dalykas, na taip, išoriškai, vaizdiškai. Čia yra žaliavas, čia yra raudonas, dabar tokia viktorina, surinkime, kokios spalvos trūksta. Na, reiks ilgai galvoti, greičiausiai geltonas. Jūs laimėjote, iš tikrųjų. Laimė. Tai tikrai kitas numeris geltonas. Na, čia Turi būti surprizas tam tikras. Čia paliksim, kaip sakai, šitam, kas formatuoja visą tą žurnalą. Vis ir redaktorius valiai. Ir redaktorius valiai. Bet man tai labai norėtųsi. Na gerai, iš tikrųjų mes su nekantrumu lauksime. Ar tiesiai iš Vilniaus jau jūs minėjote, kad Norvegijoje šį savaitgalį bus vienos iš lietuvių bendruomenių, ar ne, suvažiavimas? Vyksite tenai? Taip, ir labai džiaugiuosi, kad Norvegijos Rogalando lietuvių bendruomenė yra keletas lietuvių bendruomenių. Norvegijoje jos apjungia į vieną Norvegijos lietuvių bendruomenį ir Rogalondo bendryje vadinasi šves penkis metus. Jubiliejų, to pačiu, kas jų komu geruošia, labai aktyviai vaikai, šeimos, na truputį politikos ir, ir pažymėsim kovo 11-ąją. Tai yra o. svarbi mums visiems tema. Po to bus galima prieiti prie darbų, kaip ir sakiau, pašvenčių, prie darbų. Ne, mes dėl to jau sutarėme. Iš tikrųjų, penkerių metų jubiliejus labai gražus, kartais ir mums norėtųsi tokia švęsti, bet gal kada nors, neitvarkoji, tai ačiū. Dalę linkiu tada ištvermės energijos, neblėstančios charizmos ir kada vėl tam susilaukti Lietuvoje. Tai vėliausiai balandžio 23. Vėliausiai balandžio 23 susitiksime. Ačiū, sėkmės. Malonu, ačiū. Jums. Gerų kelionių ir linkėjimų pasaulio lietuviams. Sėkmės, pasimatymą. Sėkmės, pasimatymą. Tai Bendravomės su pasaulio lietuvių bendruomenės valdybos pirmininkė Dalihenke Audrys Antonaitis, už kameros Arūnas Artonavičius, Laidame Sirija, iš pasaulio lietuvių bendruomenės atstovybės Vilniuje.